toks neįlinis iššūkis šiandien mestas savo. Provincija de Granada. 160 km per dieną. Man asmeniškai tai yra rekordas. Su šviesa negrįšim. Iš ten atvykstam. Almuniekar, lygtais taip tarė ispanai. Vien tik dėl tokio vaizdo čia galima gyventi. Atvažiavom į tropikus. Būsim truputį per anksti apsidžiaugę. Galiausiai pradėjo jau gerokai lyti. Dingo Andrius, laukiu. Andrius pamatė kažkokį kūną plūduriuojantį. Šnioplę. Nu ką, mes turim važiuoti. Temsta, lyja ir kol kas viskas tik į kalną. Malaga 72. Pajunk muziką! Andrius jau kaip klūga jaučiasi. Ir šlapia, ir tamsu. Sveikinu su drėgė. Tai tirpsta, tai sutraukia. Oi, tu savo kaip pralėti. Per kamerą atrodo nieko nesimato. Vos kelios šviesytės. Judam toliau. Labas rytas, Saulės kelionės kanalo žiūrovai. Mes vėl su Andrium metam savo iššūkį. Aš jau gailiuosi. Tai prieš porą mėnesių mes per abu padarėm 200 km per vieną dieną, tai šiandien truputį didinam. 300 jau turim pasiekti. Gal 300 varysim. Tai tikslas pasiekti Almuniekar miestelį Granados provincijoje, važiuojant nuo Malagos į rytus. Praėjo pusvalandukas, pasiekime pirmą miestelį pakeliui, tai El Rincón de Victoria. Pastebėjimas, kad vėjas iš priekio nedžiugina, kad 80 km į priekį važiuojant visada iš priekio bus vėjas. Važiavom 9 valandą ryto, gal kiek ir per vėlai, grįžėm jau po tamsį. Nėra taip karšta, 16 laipsnių žada. Šiandien tokia vėsesnė diena, bet šiek tiek apsirengus pats tas ir dar ne taip karšta, tai gal išeis ir į pliusą. Baigiam pusryčiaut. Prisipučiau padangas, judėsim toliau. Dar lieka ne viena ir ne 2 valandos. Ready, Andrius? 3 minutos, 2 valandos. Padaryk gerą mankštą, nes dabar ilgai sėdėsi. Judam, net lyt pradėjo, dėl ko net nebuvom perspėti. Laimiai nestipriai ir nėra taip šalta. Labas, ko vardu būsite? Asiliukas ar arklys? Čia jūsų daug. Va, pakeliu tokią fermą. Šnioplė. Šitas va, ispanas. Turim valgyt ką nors? Šokoladuką, bet ne. Ne. Čia su blakstienom net va. Jūsų čia nemažai, ne? Jūs matau pavalgę, šieno turit. Nu ką, mes turim važiuoti. Km nuvažiuoti ir pasiekėm antrą pakeliu į miestą, Torre del Mar. Čia matosi palyta jau gerokai ant kalnų. Debesis rūkas, bet vis dar tikimės, kad apie vidurdienį prasisklaidys visi debesis ir išlys saulė.
Torre del Mar, tai čia tas pats miestelis, kur vyko įspūdinga aviacijos šventė. Yra epizodas apie tą šventę, tai kas dar nematėt, galit pažiūrėti. Tikrai buvo įspūdinga, daug karinės ir sportinės aviacinės technikos. Buvo šilta diena ir geras renginys šio miestelio pleže. Galiausiai pradėjo jau gerokai lyti ir visiškai apie tai nieks nebuvo paminėjęs. Na, žiūrim, kas bus toliau. Dar tik pusę kelio į vieną pusę, beveik. Kelionės laikas 2 valandos 2 minutės. Nukeliavom 39 km su pusė. Ir šiek tiek sudeginam kalorijų, bet nedaug, tik 1200. Sekantį stotelį nėra, tai matysim. Jo. Nes ten dar susuksim 5 km. Ką, lietus nustojo. Norisi tikėti, kad ta saulutė išlys. Po truputį ten kažkas lygiedrėja, bet vėl biškai aptemsta, bet šalčio nėra, tai pasistiprinom, važiuojam į Nerchą. Nerchą nuo Malagos yra apie 50 km, tai iš 160 atėmus 50, lieka 110 maždaug, kurie dar laukia prieš akį šiandien. Pasiekėm tarpinį tašką. Vieną. Va, aptikom dviračių takelį vedantį į centrą. Normalu, kad upės vaga yra, o upės nėra. Žema Nerchui. Žmonės sustriukiam, kai kurie ir nuogom kojom va eina. Bet gyvenimas vyksta. Nors ir off-season, bet turizmas egzistuoja. Jei, išlindo pirma saulė. Iškart pasikeitė vaizdą su saulė. Normalu, dabar yra pirma valanda dienos, tai nuo tokio laiko iki kokių 4 vakaro pats šilčiausias dienos metas. Monumentas žymintis Andalusijos miestus, tai va Almerija, Sevilija, Malaga, Jaén, Huelva, Granada, Córdoba, Cádiz. Tai štai šitie miestai yra svarbiausia Andalūzija. Po truputį paliekame jau Nerchą. Jeigu norėsit plačiau apie ją pamatyti, tai vėros 7 epizode yra padarytas video apie Nerchą ir Frechilieną esantį šalia miestelį. Na, o dabar jau baigėsi apgyvendintos vietovės ir prasidės labiau laukinė gamta pakeliu į Almuniekarą, kokius 30 km nuo Nerchos. Išlindo saulutė, jau galima truputį ir nusirengti, nes pradeda darytis karšta gerokai. Šiandien sekmadienis, diena kai filmuoju. Aš dar kitaip vadinu žaislų diena. Daug žmonių išsitraukia ar į kažkokius motociklus, ar automobilius skirtus savaitgaliams ir važiuoja kažkur pa turistauti į kalnus ar į paplūdimį.
šitos pakrantės jau tokios. Nėra pastatų, nėra viešbučių, nėra gyvenviečių, bet yra daug namų ant ratų, pačių įvairiausių. Štai va, toks va skardis į tokį paplūdimį. Baigėsi miestai, prasidėjo laukiniai paplūdimiai. Tikrai visai nieko, visai smagiai ir Andriui patinka, taip? Geriau negu namie sėdėti, žinai. Šiek tiek geriau. Tai ką, mums lieka 15 turbūt kilometrų iki šiandienos pusiaukelės. Palyginus gerai važiuojam, jau esam netoli tarpinio tikslo. Jau galim ir pasikeisti akinukus. Sėdėsi greičio akinius. Ir Andrius su greičio akiniais gali ir nuvažiuoti žymiai greičiau negu aš. Pumpuoju, šiandien pirma turbūt rimtesnė jau tokia įkalnė. Andriui kažkaip įkalnė neveikia, stiek tempo gerą laiko, man biški veikia. Čia prieki matom autostradą praeina gana aukštai, o šalimais palei pakrantę eina šis kelias. Tai jeigu neskubi, tikrai geriau rinkti šį kelią. Žymiai gražesni vaizdai autostradą, ten daug ko nepamatysi, jeigu turistiniais tikslais važiuoji. Tenka užkilti, vat iš ten atvykstam, paskui leisimės vėl atgal prie jūros. Pastebėjimas, kaip kažkada važiavom į Nerchą, tai buvo pirma tokia ilgesnė mūsų kelionė. Tai gavosi 50 km į vieną pusę, tai 100 į abi. Tai pasiekus Nerchą jau atrodė, kad padarėm žygdarbį. O tuo tarpu šiandien atvažiavus į Nerchą tiesiog nesureikšmini, pasisukinėjom ir važiavom toliau. Tai tokia mintis kilo, kad jeigu tu statai tikslą tik iki tam tikro taško, tai jį pasiekti gali būti sunku. Jeigu statai truputį toliau, tai tas tarpinis taškas žymiai lengviau pasiekiamas. Štai būtent taip vadinasi tas miestelis Almuniekar, lygtais taip tarė ispanai. Nuo Malagos iki jo apie 80 km. Pirmą kartą su dviračiu išvažiuojam iš Malagos provincijos. Provincija de Granada. Va, kaip ir praeitame epizode pilį radom apleistą, tai dabar radom kažkokį pastatą. Ar čia buvo gyvenamas namas ar restoranas. Bet faktas, kad jau senokai nieko nėra čia. Bet aplankyti tai reikia. Vien tik dėl tokio vaizdo čia galima gyventi. Štai po truputį pradeda matytis jau mūsų tikslas. Dar aišku lieka nuvažiuoti, bet jau pakrantė matosi. Kaip kojytės, kaip sėdynė jaučiasi? Viskas geriau negu galvojau. 74,7. Liuks. Taigi iki paties centro dar kokie 5 km laukia. Šita pakrantė vadinasi La Herradura. Lietuviškai būtų pasaga. Iš tokių dviejų pusmėnulio formos pakrančių susideda šita vietovė. Važiuojam iš vienos ir pateksim to jau į kitą. Pats Almuniekar centras įsikūręs būtent už šitos salos, kuri dabar prieš mus. Tai va, už manęs, va ten, iš paties galo mes pradėjom važiuot, judam, ir kad pervažiuotume į kitą pusę, reikia įveikti vėl nelengvą kalniuką.
atvažiavom į tropikus, ne veltui taip ir vadinasi, Costa Tropical. Pirmo žvilgsnio atvažiavus tikrai jaučias truputį labiau tropinis kraštas, nors čia tik 80 km nuo Malagos. Tačiau vanduo toks vaizdas, kad šiek tiek labiau to turkio vadinamos spalvos. Vos tik įvažiavus į Granados provinciją, iškart galima buvo pajusti, kad peizažas keičiasi. Mažiau civilizacijos, daugiau laukinės gamtos, kalnai prie pat jūros. Kartais būnant Malagos provincijoje norisi tokios va būtent laukinės gamtos, tai yra dvi opcijos. Viena važiuoti už Gibraltaro, ten jau prasideda Kadis provincija, laukiniai paplūdimiai, ten labiau smėlio paplūdimiai, labiau primenantis galbūt lietuviškąją Nidą, Juodkrantę, o į rytų pusę. Nuo Malagos, būtent už Nerchos miestelio prasideda kalnai. Paplūdimiai yra dažniausiai grįsti mažais akmenukais, tai čia būnant vasarą gerai turėti paplūdimio batus, be tų batų gana skausmingas yra įėjimas į vandenį. Andrius pamatė kažkokį kūną plūduriuojantį. Eina apžiūrėt. Sakau, gal višta, bet lyg ne. Busim truputį per anksti apsidžiaugę. Nusukom ne ten, bandydami pervažiuoti tą uolą, kur sakiau, kad skiria šitas vietovės. Ir nusileidom į jos tą smaigalį. Ir galvojom, kad ten ir bus Almuniekar miestas. Bet nuo ten dar 8,1 berods kilometro. Kiek čia kilometrų prisidėjo pas mumis? Kokia 10 turbūt? Net jo, 10 kilometrų. Nu, grubiai turbūt 15 kokia. Bonuso gavom prie viso bendro kilometražo ir taip nemažo. Jau dabar 83. Tad dar nesam paskutiniam taške. Gal netgi 200 padarysim per dieną. Pusė 5. Su šviesa negrįšim. Varom. Pagaliau dabar jau tikrai galima sakyti, kad atvažiavom į Almuniekar. Savijauta geresnė negu įsivaizdavau prieš važiuojant. Atrodo, kad lik niekur nieko pasivažinėjom tik tais. Bet gali būti taip, kad ateis tas visas sunkumas taiga ir neatsiklausęs. Tai kol kas pusė kelio įveikta. Patyrinėsim truputėlį šitą miestelį ir reikės neužilgo traukti, nes beveik 5, tai atgal nuo dabar būtų iki 10, jeigu dar čia užtruksim iki kokių pusės 7, gal 7, tai ir vidurnaktį pasieksim. Visada dažniausiai būna, kad kai planuojam, tai dar reikia porą valandų pridėti. Įlindom giliau į miestelį, reikia pasipildyti gėrimus. Jis jau 3 litrai išgerti ir jau taip į deficitą važiuojam. Per daugiausiai miesto šito patyrinė turbūt jau nėra gera idėja, nes visiškai tamso jau paskui lėksim. Tai kas atsitinka, kai dviratis dažnai būna prie jūros. Viskas, kas gali rudyti, rudyja, nes druskų čia neišvengsi. Dabar prasideda įdomiausia dalis. Pasiekinus gerokai jėgas, važiuoti atgal į Malagą. Lieka apie 90 km dar. Valanda dar kokia bus šviesoje ir paskui kokios 4-5 valandos tamsoje. O apie vidurnaktį, jeigu pasieksim, aš manau, kad geras rezultatas. O jeigu ne, tai gali ir užsitęsti ilgiau, jeigu reikės sustoti ir panašiai. Toks neįlinis iššūkis šiandien mestas sau, tai dėl to laukia naujos patirtis. Pažiūrėsim, kas bus toliau. Va, kokie soliukai aštunkuojai.
iš plytelių išklota, tada dar undinė su žuvim. Na, pasirodo, dar netaip ir ramu čia. Va, žmonės vakaroja, gal jau vakarinis sensas. Kaži, kaip čia bus sutemus su šitais debesiukais, kurie kabo virš kalnų. Bent jau gera žinia, kad turėtume važiuoti pavėjui visą šitą 90 km dabar. Iš tikrųjų labai labai svarbi detalė, nes dar prieš vėją, kai jau jėgų truputį mažiau, tai jau sudėtingėja eksponentiškai. Atsisveikinam su pakrante ir pasukom jau giliau į žemyną, kadangi tas pagrindinis kelias bus kiek tiesesnis negu vingiuoti pakrantės keliukais, o tamsoj ten kaip ir nėra tikslo jais važiuoti. Pakilus vienu kvartalu aukščiau nuo jūros, va ta Almuniekar atrodo šitaip. Medžiai be lapų kažkodėl, gal tokia rūšis, tai toks vaizdas, kad truputį ruduo, žema, bet iš tikrųjų jau pavasarėja Ispanijos pietuose. Tikrai dar vis keista, kodėl taip pakankamai žvaliai jaučiuosi, bet aišku, nepyksiu dėl to. Ačiū kūnui, kad jisai veža. Įsivaizdavau, kad bus sunkiau, bet dar pamatysim, kas mūsų laukia. Na, kiek pavažiavus, visai geri ženklai. Malaga 72. Neišvengsim įkalnių ir nuokalnių. Na, neskubant. Kalnais. Nebus tik vien tiesus kelias iki namų. Važiuojam per tuneliuką. Lietaus neišvengta, važiuojam per lietų. Iš debesų sprendžiant, kur ant kalnų, tai turbūt jisai neturėtų trauktis labai. Nu, žiūrėsim, kiek kilometrų lietuje bus. Temsta, lyja ir kol kas viskas išvienti iki kalną. Va, po truputį mažėja kilometrai. Nerha 16, o Malga šiam vienas. O judam, nestovim. Guodžia tik tas, kad nėra priešpriešinio vėjo. Tai taip, važiuoju švelniai, bet su lietučiu ir kojos dirba. Kaista. Jau turbūt bendroj sumoj perkupėm 100 km šiandien. Tai išgėriau jau turbūt beveik 4,5 litro. Per tą 100 km, kaip automobilį būtų ekonomiškas labai, kaip žmogui, nežinau, gal ir nelabai ekonomiška. Kur tu čia miškiai lindęs? Galvo. Truputį nuo lietaus bus galima pasislėpti, 650 metrų tuneliukas, jau antras kelyje. Garsai padidinti, atrodo, kad čia tankai važiuoja, atskrenda kažkas. Na, jau šį kartą visiškai sutemę ir šlapę, ir tamsų, ir dar liko kelio. Nu ką, situacija tokia, kad važiavom ilgą ruožą lietuje, konkrečiai lyjo, buvo stačios įkalnės ir nuokalnės. Tai gaunasi, kad į įkalnę sunku, o į nuokalnę važiuoja ir žiauriai taško viską. Ir vėjas stiprus, atrodo, kaip beria žirnius į veidą lietus. Tai va, tamsoj stovim. Sekundę kitą dar pailsim. Iki Malagos lieka turbūt kokie 55 gal kilometrai. Čia tos pakrantės, kaip dieną matėt, labiau laukinės, tai važiuojam tarp kalnų, nėra nei švieselių, nieko. Ir stabteliam palsėti, nes kūnas ką užkalė pečius nuo kuprinės jau, kojos tvarkoj, rankų pirštus, tai tirpsta, tai sutraukia. Tai va tokie kol kas nuostoliai. O šiaip energijos lyg viskas normaliai yra, į kalnus lietai, bet užtikrintai užvažiuojam ir lietus biškia primo. Andriau, ar motyvuotas dar? Tai jo. Neprapulsim, kažkaip grįšim. Nėra ką daryti, jau reikia. Nu, 110 beveik padarėm, judam toliau.
Kuo greičiau važiuoji, tuo daugiau lyja. Per kamerą atrodo nieko nesimato. Vos kelios šviesytės, bet akis dar šiek tiek mato. Atrodo, kad po vandeniu važiuojam. Dar nėra kada galvoti apie namus, tiesiog reik mėgautis keliu. Nu ką, pasiekėm Nierchą, tai reiškia, kad nuo šito miestelio iki Malagos jau truputį daugiau civilizacijos ir daugiau bus apšviestų ruožų. Lietus tai lyja, tai nelyja, bet kelias drėgnas. Ignoruojam, kad esam šlapi. Andrius va irgi važiuoja visas šlapias. Sausas. Va, Torre del Mar 18 lyg, Malga Camping. Jo. Ne į tą pusę važiuojat, ponas. Mums ten reikia. Oi, jau visai jums nuo krūvio. Važiuokit tiesiai. Nu ką, artėjam. Liko kokia turbūt 35-40 km. Pečiai stipriai skauda nuo kuprinės, nors kuprinė jau gana lengva. O šiaip tai tikrai stebina. Tikėjausi, kad bus sunkiau. Dabar vėl steptelėjom čia pakelės gyvenvietį. Sėdėm ant suoliuko, kaip tik prieš į namą žiūrim. Kažką žmonės veikia viduj. Tik normalus žmonės nekarenauja. O mes, va, sumuštinį trikampį dar turėjom. Čia kažkieno jau neįleidžia, tai laukia ir nusprendė išeit. Ai, sako, einu namo. Norėjo pas kaiminką užeit turbūt. Tai kam jisai laukia, jeigu turi raktus? Gal po savaitgalio sumaišė laiptinės? O, ne, sako, raktas netinka, sako, tikrai čia. Nagi, šviesos dega, įleiskit. Eik tu gyvaitę lauk, kad kojos tavo čia nebūtų. Nustojo lietus, atrodo, nėra taip jau šalta. Važiuojam, muzikos klausom, užsimotyvavę. Va, rezultatai kol kas dar nepasiekus Malagos. Lieka apie turbūt 40. Dabar nuvažiavom 128 ir kalorijų virš 4000. Čia daug ar ne? Kiek čia sneikersų? 6-7 burgeriai kokie. Nu tai va, reikės atidirbti po to. Gerai, varom toliau. Dabar tas momentas, kai prisėdom, kokia 10 gerų minučių pasėdėjom ir atrodo taip smagiai sėdėsi, pavalgiam biškį ir atsistojom ir sustingę surakinti. Kokias 5 minutės turbūt, kol prajudinsim visus kaulus, bus nelengva. Varom. Ui, visokie garsai. Ai. Va, paliekam kažkokį miestelį Lagos. Ir žvarbiau dabar biškį ir rėsiau. Ui, toj, apšilsim vėl. Hop. Pajunk muziką! Šlapia. Ir temperatūra krenta. 13 gal. Nieko, muzikėlė jau eina. Ir Andrius jau kaip klūga jaučiasi. Šypsenos dar nedingsta, tai reiškia viskas gerai. 9:30, pajudėsim truputį pakrantę Torre del Mar. Čia yra dviračių takas iki pat galo miestelio. Ką, dabar jau išvažinėsim iš Torre del Mar ir lieka 15 km iki El Rincón de la Victoria. Toksai gana tamsus ruožas dar pakankamai ilgas laukia, toks kaip užmiesčio kelias, bet paskui jau bus gyvenvietės, tai tiesiog palengva judėsim toliau. Oi, tu savo, kaip pralėkė. Normaliai, taip nevaikiškai pralėkė. Važiuojam kelkraščiu, tikėkime, nieks nesugalvos padurniot. Taip ir judam. Baigiam pravažiuoti Viktoriją. Dar biškį kalniuką. Lieka tie tuneliai smagieji. Music, maestro. Fizinė būklė, tai labiausiai šiandien kažkodėl kenčia pečiai. Vis tiek, visi pasilenkęs ir galvot, šitai va turėt lošti visą dieną, tai būnant kaklo apačio iš nugaros pusės pasikerta. O kojų raumenis nei traukia, nei skauda, dirba puikiai. Ir nepasakyčiau, kad čia buvo pasiruošta šitam žygiui tokiam. Karts nuo karto pasivažinėjom mieste, kartą į savaitę į dvi išvažiuojam į užmestį, kasdien nesiruošiam. Pasirodo įmanoma ir be specialaus pasiruošimo imti virš 150 km. Tyliai miega kemperiai. Vamos, Andrius, vamos! Kartais ir aš aplenkiu Andrių. Stengiasi, vaikina, stengiasi.
Pagaliau jau galima sakyti, Malagos prie miesčius, prie rajonius pasiekėm. Tai po truputį pležu judam. Iš tikrųjų, čia negalima važiuoti šitą pakrantę. Niekam bėdos nepridarysim. Apskritai, Malagoje negalima šaligatviais važiuoti. Reiduoja, važiuojančių šaligatviais baudžia, rašo baudas. Kai važiuoja tuščia pakrantė ir kažkoks būna reidas, tai irgi diskutuotina. Kažkaip reikėtų ieškoti geresnio reguliavimo. Taip labai jau sumesta viskas į vieną katilą. O tuo tarpu policija su motoroleriais ar net su automobiliais o šito pakrantės savo patruliuoja, važinėja. Tai čia dar klausimas, kas daugiau kenkia tiek gamtai, tiek ir apskritai žmonėms čia vaikštantiems. Baiginėjasi restoranėliai, stalai sukrauti. Nors dar va, prašau, veikia. Šitas kvartalas vietovė vadinasi Pedregalejo. Iš tiesų, jeigu kas būsit Malagoj, visai rekomenduočiau. Čia nuo centro į rytų pusę pajūrių kokie keli kilometrai. Toksai kitoks, mini miestelis su mini namukais, mini gatvelėm. Čia net automobiliai nevažiuoja. Siauri tokie praėjimai, va, pavyzdžiui, va, praėjimas į prie jūros, va, kažkieno valtis paparkuota vietoj automobilio. Staliukai, va, prie namų. Va, bariuko reikmenis. Gyvenimas verda glaudžiai. Ta-da-da-dam, galiausiai atvykom į Malagą. Sveikinu, Andriu, atvykus į Malagą vėl. Ačiū. Mums pavyko. Aš jau drįstu sakyt, kad mums pavyko. Taigi po visos dienos važiavimo, kilometrų gavosi daugiau negu planuota, grįžom atgal į Malagą. Pusė 12 vakaro, tai reiškia, kad jeigu 9 pradėjom, tai 14,5 valandų kelyje. Štai, grįžtam į tą patį tašką, iš kurio šiandien ir pajudėjom. Būtų įdomu pažiūrėti, ką jūsų kompiuteris rodo. Taigi, 168 km, 620 metrų. Tai kiek čia per abu gaunasi? Tai 337 km per abu. 17 km viršijom tą, ką norėjom padaryti šiandien. Ir 10 valandų 15 minučių. Grino minimo. Jau 2 dienų kalorijų sudeginu. 2 savaičių. O valandų tai 23,6. Beveik 15 valandų kelyje. Ačiū Jums už kompaniją. Prašau. Smagu buvo. Nu, labai buvo smagu, bet pavargęs. Dabar laukia recovery. Atsigausi ir atsigausi. Tuo pačiu pradė galvoti, kur čia toliau, kada reikės važiuoti. Per abu 500. Gero vakaro. Apibendrinant, galėčiau pasakyti, kad iššūkis buvo nelengvas, bet manau vertas patirti. Bus smagu atsiminti ilgą laiką. Savijauta šiuo momentu jau prislopus. Išgerta 6 litrai per 170 km. Kalorijų nemažai sudeginta. Kaip ir minėjau, kelionės eigoje, tai turbūt, kai statome tikslus truputį toliau, negu kad iš tikrųjų mums reikia, tai kūnas ir psichologija savaime pasiruošia, prisitaiko ir yra lengviau pasiekti tarpinius tikslus. Turbūt jau čia taip psichologiškai sudėliota. Dar pastebėjimas toks, kadangi šiandienos kelią aš žinojau, kai žinai, kas laukia, truputį galbūt daro lengviau eiti to keliu. Kai nežinai, kas laukia už posūkio ir ateity, tai dėl visko labiau pergyveni, daugiau tai užima galvoje vietos, nuogastavimai, kas bus toliau. Visą tai galima pritaikyti ne tik kelionėje dviračiu, bet ir gyvenime, kai nežinai, kas bus rytoj. Turbūt labai daug energijos iššvaistai mąstymui, pergyvenimui, bet pats kelias nuo to nepasidaro nei sunkesnis, nei lengvesnis, o tai tiesiog mums tai atrodo. Tai galima turbūt tai susieti ir tiesiog šiek tiek su daugiau ramybės priimti ateities iššūkius. Noriu padėkoti Jums, žiūrovams, kurie žiūrėjote šį epizodą. Jeigu iki dabar jį žiūrėjote, tai paspauskite like, subscribe'inkit, prenumeruokit šitą kanalą. Šiam kanalui nuo to bus tik geriau. Taigi, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Einu ilsėtis ir iki kitų susitikimų su Jumis ateityje. Iki sekančio.